Didžioji kinų siena - istoriniai gynybiniai įrenginiai palei istorinės šiaurines Kinijos sienas, turėję saugoti Kinijos valstybės ir imperijas nuo klajoklių antpolių iš Eurazijos stepės. Keletas sienų buvo pastatytos jau 7-ame amžiuje prieš mūsų erą, vėliau jos buvo apjungtos, padidintos bei sustiprintos ir dabar bendrai vadinamos Didžiąja siena. Garsiausia yra siena, kurią 220-206 metais prieš mūsų erą pastatė pirmasis Kinijos imperatorius Shihuangdi. Iš šios sienos mažai kas išliko. Po to didžioji siena buvo vis perstatoma, plečiama ir tobulinama. Didžioji dalis iki šiol išlikusių sienos fragmentų yra iš Mingų dinastijos laikų. Pagal išsamius archeologinius tyrimus naudojant modernius tyrimų metodus paskaičiuota, kad Mingų siena buvo 8850 km ilgio. Tai ilgiausias rankų darbo statinys pasaulyje. Pagrindinė siena puikiai pritaikyta prie reljefo, vingiuoja palei upių vagas, slėnius ir kalnus. Siena buvo statoma iš akmenų, žemės ir molio, o sienos dalys rytuose buvo apmūrytos plytomis. Aukštis siekė vidutiniškai 7,5 metro. Maždaug 180 metrų buvo įrengti sargybos bokštai. Siena tęsėsi nuo Dandongo prie dabartinės Kinijos Korėjos sienos rytuose iki Lobnoro ežero vakaruose sudarydama lanką, kuris daugmaž atitinka dabartinę pietinę vidinės Mongolijos sieną. Istorija. Jau prieš 2700 metų atskiros valstybėlės statė sienas, kad atsiskirtų nuo kaimynų. Pirmasis imperatoriumi pasiskelbęs valdovas čia į Shihuangdi, siekdamas vieningos imperijos, įsakė jas nugriauti. Tada išliko tik sienos, esančios šiaurėje ir gynusios nuo klajoklių tautų, tokių kaip hunai ir mongolai. Valdant Shihuangdi buvo pradėti sistemingi sienos statybos darbai, gynybinių pylimų įrengimas. Apie 204 metus prieš mūsų erą darbai buvo baigti. Spėjama, kad prieš Shihuangdi pastatyta beveik 1900 km sienos, apie anksčiau pastatytą sienos dalis vis dar negalima pasakyti, ar jos buvo pastatytos kaip viena visuma. Ar visiškai nepriklausomai viena nuo kitos. Han dinastijos metu sienos dalys buvo sutvirtintos ir tarpusavyje sujungtos. Pirmoji siena vėliau nugriuvo, nes imperijos centras persikėlė tolyn į pietus, o mongolai, nuo kurių ji turėjo apginti, ją smarkiai apgadino, kai 13 amžiuje užkariavo Kiniją. Emi Engė dinastija vėl užsiėmė sienos statybą, siekdama sustabdyti klajoklių tautas. Emi Engė dinastijos metais siena buvo patobulinta ir išplėsta, pakeičiant senus molio ir žemės pylimus mūrinę sieną. Šiuo laikotarpiu buvo pastatyta dabartinio ilgio ir formos siena. Dabartis. Dabar restauruota tik pora kilometrų, ištisos sienos dalys pusiau griuvėsiai, o kitos visiškai sunykusios. Ilgą laiką yra paplitęs mitas, jog kinų sieną galima pamatyti iš kosmoso plika akimi. Taip nėra, kadangi siena nėra pakankamai plati. Tai 2004 metais turėjo būti pataisyta Kinijos mokinių vadovėliuose po to, kai pirmasis Kinijos astronautas 2003 metais spalio mėnesį sugrįžęs iš kosmoso pasakė: "Vaizdas buvo nuostabus, bet aš negalėjau pamatyti didžiosios sienos." Kinų siena yra gausiai lankoma turistų. Labiausiai paplitusi vieta – Badalingas, kuris yra maždaug 70 km už Pekino. Apžvalgai puikiai tinka ir kitos vietos – Mutenju, Simatai, Dinšanlingas. Nuotraukose aiškiai matosi, kad siena daugiausiai gana stati. Be to, ji tokia plati, kad jie galima naudotis kaip gatve. Daugelyje didžiosios kinų sienos vietų yra pastatyti paminklai su populiaria Kinijoje Mao Dzedungo fraze: "Tas, kuris neužkopė į didžiąją kinų sieną, nėra tikras kinas." 1987 metais UNESCO paskelbė Kinijos sieną pasaulio kultūros paveldo objektu.
Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.